Updateukas dėl žudikiško krabo kaupimo. Turime 1103 eurikus. Taip pat primenu, kad visi prenumeravę kontribikai gauna išskirtinio kontenčio šiek tiek, kurį galima pažiūrėti taip pat ir permetus vieną euriuką. Na ir taip pat čia turime šiandienos rėmėją tuning.lt, kuris buvo labai dosnus ir suteikė mums visokių gerų detalių mūsų pirmukui. Taip pat galite užsukti ir jūs pasižiūrėti, čia jie turi visko, visko. Tikrai rasit kažką tai pasigražinti savo automobiliui, o jeigu nerandat, tai galite bandyti paskambinti ir klustelt. Ačiū tuning.lt, ačiū jums ir šokam prie video. Pasileidau per telefoną čia pasistebėti mišinius, tai čia matosi short term filtrimas ir long term. Matosi pirmą bankį, kad jisai į minusą darusi short termą ir long termą ir dar... Nu, reiškia, long termas minus 10% ir plus dar short termas 4%. Tai visai šalta užkūrus dar daugiau būna, bet vašylant po biškį iš to minuso pasidaro į nulį. Tai reiškia, kad žodžiu, greičiausiai kažkuris vienas arba abu purkštukai biškį grybą pjauna. Jisai keičia išpurškimą kiekį, kas neturėtų keistis. O kai matom antram bankė, nu šiek tiek skiriasi, bet ten per 2 procentus gal nuo šalto iki šilto, tai o pirmam bankė per 15-20 procentų, tai jau manau per daug. Nu, aišku, jisai ir už kurį šaltą dabar jau būna kartais kriktelna ten, nu, aišku, šylant tiesiog. Principe, tai jau kol aš čia kalbėjau, jau sumažėjo tas minusas. Čia, aišku, rodo 28 dabar variklio temperatūra. Nelabai dar pašilės, bet ir minusas dar likęs nemažai. Pakilo iki 55 temperatūrą variklio ir korekciją turim jau long termo pirmo banko, tik tai minus 2 procentai. Ir short termas į pliusą, tai reiškia tuoj tas long termas pasitaisys į nulį ar net vos vos į pliusą. Antra bankė principė panašiai. Long termas šiek tiek sumažėjo minusas, bet short termas dar atgal nori gražinti. Tai principė tarp minus 5, minus 10 jisai visą laiką sėdi. 5 procentai žodžiu nieko tokio. Pirmam banke beveik 20 procentų gaunasi nuo šalto iki šilto. Bet vis tiek jis dar susidoroja ir pašilęs mišiniai būna kaip ir normalūs pagal žvakės, kai žiūrėjau aną kartą. Bairio įmečiau dar į pirmą banką, ketvirtą cilindrą, vieną prūkštuką, kuris tas buvo ant klaustuko, galbūt geras, bet... Vėlgi matom pagal short termą, kad jisai stipriai užsiriebinęs 10 procentų jau į pliusą ir pradeda jaustis jau, kad variklis netolygiai dirba. Tai žodžiu, reiškia, tas, kur dabar įdėjau, yra prastesnis negu tą, kur išėmiau. Ir kitaip sakant, iš tų keturių, kur turiu dar laisvus, tai dabar jau visi gaunasi, kad blogi. Ir čia tik tais pašilus iki va, 77, žodžiu 75 laipsniai, tik tada pradėjau matytis, kad jisai šoka labai jau į pliusą. O kol dar buvo 60, tai dar toksai vyktai nulis tas filtrimas. Tai žodžiu, esmė, kad va, vis kyla po biškį. Tai važiuojame į garažą, dėsim seną pruštuką. Nu, ta, kur pirmai buvo, tai ten buvo bent jau apie nulį. Žiūrinėjom čia dabar tokius visokius nustatymus mašinos, tai pavyzdžiui dabar yra toks bairis, kad galima užgesinti mašiną ir iš karto raktelį iššauna, jeigu palaikai starto mygtuką, kai jinai dirba. Tai įjungiam, nes nu tiesiog jeigu spustelni, tai užgesto, jeigu palaikai, tai iš karto raktelį iššauna ir nereikia dviejų dalykų spaudyti. Nu tiesiog paprasčiau visai, manau, šitas bus patogus. Čia visokius va dar pasidaryti galima, kad kai užgesini mašiną atrakina duris ar ten užrakina ir panašiai. Ar langus atidaryti išėjtų su pulteliu ar ne. Čia įdomus pasirinkimas, toksai net nelabai suprantu, kam taip yra padaryta. Kai užgesinam variklį, jeigu valytojai valo ir žodžiu, ne, jie nesustoja vidury stiklo, o tiesiog nusileidžia ten, kur turi nusileisti. Tai kažkodėl yra išjungta. Įjungiam. Būna, aišku, kitų mašinų, kur neina valytų pakeisti, kol jie nepakilti, bet čia tai išeina juos pakeisti. Nematau prasmės, kam. Kad vidurys stiklo kartais netyčia sustotų. Dar zeba, kad radau originalų būdą, kaip išprogramuoti start-stopą. Tiksliau sakant, ne išprogramuoti, o tiesiog pasirinkimas, kad jisai atsimena, ar tu jį jungęs ar išjungęs visą laiką. Tai žodžiu, įjungiam šitą ir dabar visada start-stopas yra išjungtas. Nu, taip sakant, jeigu įjungiu, tai jis visada bus jungtas, jeigu išjungiu, išjungtas. Tai paplušom su tuo NCX ekspertu ir žodžiu, daug visokų dalykų
nustatymų radau ir pasidariau. Paprastai reikia sankabą nuspaus, kad užkurt. Galima pasidaryti, kad nereiktų nieko spaus, kad užkurt. Bet tada reikia laikyti mygtuką ilgokai, kad įjungus degimą ten, žodžiu, dalykai įvyktų. Tada padariau, kad trumpiau užtenka palaikyti tą mygtuką, kai užgesint mašiną reikia, ir iš karto išima raktelį. Kaip, pavyzdžiui, spustinu stabdį, išsikrem. Palaikom ir iš karto raktelį išsiimam. Tai tą palaikymo laiką galima nustatyti. Galima nustatyti, kad užtenka spustelti ir iš karto raktelį išspjauna. Bet tada, nu, tiesiog kartais nori radiją paklausyti. Kitas dalykas, tai tarkim klausai radiją, užsikūręs, tada užgesini. Užgesini ir radija nenustoja niekur. Irgi padariau, kad dureles atidarius irgi jinai neišsijungtų. Nes tiesiog, nu, ką žinau, kartais nenori tu jos išjungti. Tiesiog raktelį paspaudi ir tada išsijungi. Ir kai įkiši, visada įsijungi atgal. O jeigu užkurta ir palaikom, tai tiesiog palaikius išsijungia viskas. Tiesiog pagal save susikonfigūravau. Iš tikrųjų dar vienas užknisantis dalykas yra tai, kad kai uždarai langą ir atidarai dureles, jisai sustoja. Tai šitą parametrą radau ir išjungiau, bet vis tiek jisai neveikia tas dalykas. Dar ten tokios smulkmenos, kaip čia originaliai kampe rodo, kuris bėgis rekomenduojamas ten ir panašiai, tai tiesiog informacija, kurios visiškai man nereikia, tai irgi pašalinau ten tą, šis nerodys. Ši čia, aišku, start-stopas, tas ar taip jau ten buvau radęs su valdytuvais. Dar dalykas, galima nustatyti, kiek laiko, reiškia, kiek laiko turi purkštukai apie plovimo, kad pradėtų valyti valdytuvai, nes kiek laiko papurškia ir tik tada pradeda valyti, nes, nu, logiška, turi skystis spėti atvaryti ant lango, nes kitaip sausą stiklą pradės valyti. Kitas dalykas dar yra nustatyti, jeigu trumpai purškaliojam, kad nejungtų. Galima padaryti, kad iškart jungtų, nu, bet žodžiu, kartais ten tarkim nori, kad atmirktų ar panašiai, tai irgi. Kitas dalykas, kai papurškia ant lango, jisai du kartus pavalo. Originaliai ten ar tris ar keturis, žodžiu, nu, man tai atrodo tikrai per daug. Ir tuo labiau, jeigu nori dar ten kartą po kažkiek laiko, tai vieną kartą pats ir paspaudi. Ir dar kitas dalykas, tai pasidarėm, kad būtų su pertraukom valymas kaip paprastas dalykas veikiantis, kurį tu gali nustatinėti ir greitinti, lėtinti pagal šitą. Nėra automatinio to lietaus, reiškia pagal jutiklį, nes tas jutiklis, žodžiu, čia realiai pirmas šitas išėjęs BMW su jutikliu, man atrodo, modelis. Ar ten vienas pirmųjų, kur jie nebaisiai gerai veikia ir biškį užknisa, kartais ten per greit valo, kartais per lietai. Nu, tiesiog išjungiau už tą lietaus sensorių, kad jį nereaguotų. Veikia dabar, žodžiu, kaip paprasti valytuvai. Ta automatika, pavyzdžiui, paspaudė, tai jisai paprastai net nevalytų, jeigu nebūtų jokios drėgmės. O dabar jisai po kurio laiko vis tiek nuvalo. Aišku, yra dar vienas dalykas, irgi įjungiau. Kai važiuoji, tarkim, tai tas jisai pertraukas daro taip, nu, normaliai, greičiau negu dabar, vat. O kai, tarkim, sustoji prie sankryžos, tai faktas, tu nevažiuoji į lietų, nu, mažiau ant langų lyja, ir tada jisai vienu greičiu sumažina. Tai reiškia, jeigu buvo su pertraukom, kai važiavom, sustojom, tada pasidarė tos pertraukos žymiai retesnis. Arba jeigu pirma padėtis, kur pastoviai valo, tai sustojom prie sankryžos ir tada pradeda su pertraukom valyti. Tai tiesiog, čia senesnių BMW taip yra padaryta, paprastesnį tą sistemą be jokių lietaus sensorių. Tai. Vakar žaidim dar ir per ISTP pamačiau, kad yra update'as variklio kompui, gal reikia update'ins. Paspaudžiau ir neužilgau supratau, kad greičiausiai jisai update'ins pagal viną ir įrašys tokį patį softą, koksai priklausė šitam kėbului, tai yra 90 kW. Taip ir buvo, susikniso, dar su dragiu pralikėm tą progą pasižiūrėti, ant kiek prasčiau laikas yra ir tiksliau, ar aplamai prasčiau važiuoja. Šiaip gan keista, bet labai stipriai pasikeitė. Va čia vat ant šlapio buvo važiavęs, 8,2 sekundės iki 100, o kai softą įrašiau jau buvo sausa ir geriausia pavyko 8,6 padaryti. Tai ant sauso, čia kai sukibimas pirmo bėgiu beli kaip geras, o čia šniūra įsėjau pirmo bėgiu ir, žodžiu, 8 sekundės tikrai galima padaryti. Tai, principe, galima sakyti, sekundę prasčiau vien su softu ir jaučiasi stipriai. Tai, žodžiu, susimokėjau dar 80 eurų, kad jie įrašytų tą, ką reikia.
Ir dar atnaujino man NCS eksperto programėlę, žodžiu. Galėjau MFRM man susiskaityti, nes pirmai nelabai išėjo ten, tiesiog per senas buvo. Ir pasidariau, va, tik populiariausią modą. Eik, tu savo, pažiūrėkit, kaip mirksi posūkiai, kaip širdies ritmas. Vajai. Žiūrim, ką čia dar galima kokių nesąmonių padaryti. Bet jo, aš čia turbūt ne kartą prisižaisiu, dar ir sugadinsiu. Nu, bet gal ir ne. Pažiūrėsim. O taip, man pavyko. Su atidarytom durim langas kyla. Atsirodo, čia FRM šitą dalykai. Tai dar šiek tiek pakodavom, nes buvo, jeigu išjungti, visos šviesos išjungtos, jungi degimą ir angeliukai pamirksi žodžiu, pračekino ten, ar jie neperdegė. Tai irgi ta nesąmonė. Tai šiaip netaip iškodavom, biškį ten tas paaiškinimas buvo neaiškus toksai. Ir tas pats buvo su posūkiu, išgi ant sparno. Tai iš esmės reikėjo visus posūkius išprogramuoti čekus, kad šitas nemirksėtų. Nes kažkodėl, jeigu galinį palieki, tada vis tiek mirksi ant sparnų. Tai žodžiu, čia va tie visi posūkiški dalykai. Nictactiv ir dėl angelų side marker lights. Tai aš galvojau, kad čia yra tas, kur po rankinėlėm. Nežinau, gal tas ir yra, bet esmė, kad kartu su angelais darosi dalykas, kad netikrintų šito dalyko cold ir hot, aišku, abu reikia. Nebemirksi ir dabar tvarkingai. Sugalvojau kažkaip padaryt, kad būtų by default išjungtas antipraslydimas. Nes pagrinde pas mane, kadangi virintas tas reduktorius dabar, tai jam posūkių žodžių atjungia galę tiesiog, nes galvoja, kad ten slysta mašina, nes iš tikrųjų tiesiog tai ratai vienodai sukasi, kai suvirintų. Tas variantas, kad įsidėk normalų reduktorių, tai čia atmetam, nes vienas dalykas jisai labai brangus, kitas dalykas aš specialiai įsidėjau virintą, ne tam, kad įdėčiau paprastą. Tai žodžiu, solutionas realiai kokį priejom paprasčiausio, atrodo, yra padaryt su laiko rėlyte, kad šitą mygtuką nuspaustų kiekvieną kartą užvedus mašiną. Kaip tai padaryt su paprasta laiko rėlyte? Nuo degimo ten, tarkim, nežinau, kažkur ateina plus 12 ir degimą tik įjungus iš karto, ta rėlytė imituoja šitą mygtuką. Palaiko kažkiek laiko paspaustą, atsijungia sistemą. Tarkim, yra išjungtas degimas, paspaudžiu mygtuką, nes realitė vis tiek pastoviai bus nuspaudus tą mygtuką ir tik tai po kurio laiko jį atjungs. Tai įsivaizduojam, kad taip vyksta dalykai, įjungim degimą. Ir... Ai, žiūrėk, kad atjungi. Tiesiog, mums reikia dabar degimo pliuso, minuso ir paduot minusą į tą kontaktą, kuris yra šito mygtuko, nu, reiškia išeinantis. Aš jau susiradau šitam būtent valdymo blokelyje. Ten va galim matyti skaičiukus. Tai pirmas kontaktas yra išeinantis į kompą, kuris, nu reiškia, kompas mato, kad tu paspaudi mygtuką ir ten daro dalykus. Ir į jį reikia paduoti minusą, kad, nu reiškia, būtų nuspaustas mygtukas. Kai paduoti ten minusą, tada būna nuspaustas mygtukas. Kai atimi minusą, nebūna nuspaustas mygtukas. Ir, nu tiesiog, taip kompas mato, ar tu įspaudė, ar laikai, ar kažką darai. Ir kaip veikia šitas konkrečiai mygtukas, tai į trečią piną ateina minusas. Ir kai paspaudė šitą mygtuką, tas minusas eina, praeina mygtuką ir išeina į pirmą piną. Pagal laidus, tai va žiūrint, rudas su juodu yra minusas ateinantis. Ir tada būtent DSC, tai yra išeinantis mėlynas su violetiniu. Tai atsinešam rėlytę, susirandam degimo pliusą. Nuo kurio galėtumėm čia viską suderinti. Į šitą galbūt irgi ateina, bet nu reiks pažiūrėti, jeigu konkretus pliusas ateina, tai ok. Bet jeigu tarkim tas pliusas yra skirtas tik tai apšvietimui, tai geriau iš jo nesiskolint, nes ten tiesiog saugiklis silpnas. Čia kažkas susidega ar ne, čia dabar nedega, jeigu jungiam lempas. Čia va, kai jungiam lempas, tada užsidega tuos DTC ir užraktų apšvietimas. Iš tikrųjų nežinau, nelabai variantas, nes be šviesų jisai neveiks tada. Tai... Na kągi, modukas baigtas. Principas veikimo pasiėmėm pliusą nuo prikurkės. Čia va, pažiūrėjau, yra žalias su geltonu laidas, jisai čia eina. Pasiėmėm tą pliusiuką, užsimaitina nuo to pliuso šitą rytį, reiškia nuo degimo. Tai čia tiesiog tokia vieta, kur nuo degimo, nes čia visi tie kiti reikalai nėra normalių 12 voltų, kad ateitų. Na ir tada reikia jai minuso šitą rėlytį irgi užsimaitint. Ir taip pat reikia minuso, kurį reiks paduoti į mygtuko kontaktą, į kompą, kur eina. Tai minusą paėmėm iš čia pat, kur eina į šitą mygtukų visą valdymą. Nes tą patį minusą čia žodžiu ir paduoda tie mygtukom, kadangi šitą rėlytį daug nereikalavo jas rovės.
tai taip ir gyvens ir viskas čia bus gerai. Na ir tas minusas ateina į rėlytę, jisai maitina pačią rėlytę ir kartu eina į rėlytės įėjimą išėjimą, reiškia tuos kontaktus, kuriuos mes čia norim valdyti. Įeina iš čia, gavus maitinimą rėlytė užlaiko kažkiek tai sekundžių, tai tas pats kaip mes laikytume mygtuką ir po kiek laiko paleidžia. Tai tas pats kaip paleistume mes mygtuką. Tai reiškia, mes dabar įjungiam degimą, jisai laiko mygtuką tą rėlytę. Čia su šitu varžtuku nustatom, kiek laiko jisai laiko tą rėlytę. Matom, dabar jie jau paleido ir tiek laiko palaikius užtenka, kad išjungt visus antipraslydimus. Ir su šitu mygtuku dabar, kadangi jau jinai yra paleidus mygtuką, galim junginėti kaip normaliai. Galim įjungti, išjungti, ten laikyti ir panašiai. Tai žodžiu. Labai viskas paprastai ir veiksmingai. Išjungiam degimą, aišku, dingsta maitinimas iš to prikurkės ir kartu šito moduliuko. Ir vėlgi, įjungus degimą, jisai laiko tą mygtuką visą laiką. Šitą užlaikymą galima padaryti bet kokį tiesiog su tuo varžčiuku. Ir taip galima pasirinkti, ar mes norim išjungti tik tai DTC, ar norim išjungti ir visą tą praslydimą. Nes reiškia, čia yra pas mane du lygiai. Kur stabilumo kontrolė, kur mašina tiesina, kai jinai užsimeta, ir yra kur, kad neprasuktų ratų galinių, neįtų ten burnautų daryti, tai žodžiu, ta kita sistema ant praslydimų. Kad netiesintų mašinos užtenka vieną kartą spustelt, o kad leistų ir ratus sukt, tai reikia laikyti ten kelias sekundės. Pagal tą laikmatį ir pasidarom, ar jisai tik paspaudžia ir paleidžia iš karto, ar paspaudžia ir laiko, kad atjungtų visas sistemas. Susitvarkom laidus, viską surinkam ir zeba, nereikės man tą mygtuką ten siekti ant panelės. Sudėjom dar į interjerą šviesų baltą apšvietimą. Faina, supranti, kad su visko derėtų, neliktų čia tų geltonų akcentų. Ir paskutinis dabar dalykas, dar liko bagažinės lemputį, kuri yra 87-81 šitų žodžių biškį problema. Čia kaip matom, įdomus dalykai kažkokie netgi įvykę. Čia net būna, kad taip gerokai pasvyla. Tai žodžiu, bet kokiu atveju įmesim čia ledą ir tos problemos neliks. Paėmėm pirmukui kilimus. Luxury medžiaga tokia, va, supranti, visai su aukšto plauko, maloni. Su šviesiu apsivimu, kaip galite įmatyti. Tai žodžiu, reiks biškį prasisurpti ir susimesti. Nu ką, kilimukai faini irgi. Smagiai čia susidėjo, tinka viskas gražu. Siūlės tos visai fainos tokios. Smėlio spalvelės. Na tai prieš džiaugiantis dar naujom lempom, reikia aišku įdėti lempučių visą šitą reikalą. Tuo pačiu įmesim dar posūkių lemputę, tą sidabrinę, kad nebūtų gelsvo atspalvio. Ir čia, kaip matom, yra laisva vieta, kuri nėra čia užpildyta, nu čia nėra šitų lempų, tiesiog leduko, kuris dedasi čia. Čia turim, galim matyti iš nugaros irgi, čia tiesiog viskas bolton susideda. Ir šitoj vietoj nereikia nieko modinti. Problema yra ta, laidynas, kur ateina čia fiškėta, tai trūksta ten vieno kontakto, kuris būtent yra skirtas, kad uždegtų šitą juostą, kad ją naudotų kaip gabaritą. Čia va, kaip galime įmatyti, trūksta to vieno kontakto ir žodžiu, jį reikia tiesiog pribūrti, arba iš kitos fiškės tokios reikia išsilupta kontaktą, arba kažkokį pritaikyti tiesiog panašų ir pajungti, tai nėra tokia problema. Vienas variantas nuo numerio apšvietimo, tai gali būti, mes taip ir jungsim. Bet problema išlieka tada, kad dega silpnai stabdis ir prieš rūkas. Taip kaip originaliai būna low-end komplektacijai. O high-endo tai būna tik tai šitas dega gabaritai. Tai žodžiu, reikia juos užgesinti.
Man anąkart pavyko iškoduoti prieš rūką, kad nešviestų su gabaritais, bet stabdis vis dar dega. Esmė, kad ten reikia tiesiog išprogramuoti rimčiau ir gali būt, kad reiks kažkur pajungti, nuvest laidą iki kompo, kurio nėra šitoj opcijai pas mane, bet yra high-end opcijai, tiesiog vieno laido trūksta. Išsitraukime FRM'ą, kuris atsakingas čia už tuos visus lempų dalykus ir radom fiškę, tiksliau, nu, pirmiau schemą įsitraukiau, išeinantys iš FRM'o, kur yra high level, nu, reiškia high-end'o, tie pinai, galinės lempas. Pasižiūrėjau, šitą pilką fiškį, 9 pinas, nebuvo 9, taip pat 9 šičia gaunasi. 3 nuo krašto, dabar va tikištas. Ir 43. Tai pažiūrėsim, ar jos netyčia gal ateina tas, kas reikia. Kitaip sakant, čia turėtų, man atrodo, ateiti stabdžio signalas, jeigu neklystu. Pasijungim tą FRM'ą, žodžiu, į stabdį nereaguoja, į gabaritą irgi nereaguoja. Dabar prasme, turėtų užsidėti kontrolinį lemputį, nes aš dabar pajungęs į tuos naujus laidus, bet nereaguoja. Tai reiškia, kad jie greičiausiai nėra sukoduoti. Reikia bandyti sukoduoti. Tai leidžiam į SNCS ekspertą ir bandom čia kažką įrodyti. Tai vat, užsiknisau. Niekas ten man įsigavo, įsivedžiau laidukus iš FRM'o, ten viskas turi būti okei, bet į juos niekas neateina ir, žodžiu, su kodavimu ten nieko nepavyko padaryti. Dar netgi suradau, kaip legit padaryti iki galo tą dalyką, netgi ką reikia dar priedo įkoduoti komplektaciją, įkodau į komplektaciją, ten tas, žodžiu, kodas. Ir vis tiek niekas absoliučiai nepasikeitė, nors turėjo automatiškai realiai užgestos lemputės, net nereikėjo nieko koduoti. Bet nepadėjo. Neįsikodau automatiškai, nepasiduoda išsikoduoti mechaniškai. Vis tiek tik tai prieš rūkas užgesta, stabdžio neina užgesinti. Pagal laidus, tai išsiaiškinau, kad lyg ir turėtų stabdžio laidas pasijungti į šitus gabaritus, kur high komplektacijos skaitosi, ir atskiras tas laidas naujas, kuris įsivedžia už FRM'o, nueit į stabdį. Nu, tai viskas būtų ok, ten pajungiu iš stabdžio į šitą ir pastovė jisai dega, viskas ok, bet tada aš neturiu stabdžio. Tą laiduką turėčiau atsivesti, viskas būtų gerai, bet į tą laiduką neateina stabdis. Į tą laiduką nieks neateina, tai žodžiu. Užsiknisau tiesiog. Tai paieškosim žmogaus, kas gali padaryti, bet jeigu ten kainuos kažkoks tai sudėtingas ten procesas, tai tada tiesiog paimsiu nuo stabdžio daviklio, nuo varlytės, pajungsiu realytę, iš tos realytės paduosim čia į tos stabdžius, žodžiu, signalą ir padarysim mechaniškai, nes, žodžiu, užsiknisau. Ką tik suradau dar vieną tokį haką, kuris galbūt ir bus gerai ir taip. Žodžiu, esmė, kad šitą lempą visai atjungti ir ledą naudot ir kaip gabaritą, ir kaip stabdį. Bet reiškia, jis dega silpniau, kai gabaritas ir kai jis pastabdom, jis išryškėja, nes jis gan ryškiai šviečia. Aišku, dabar prieblandoje, nu čia tipo, tai sunku pasakyti, atrodo ryškiai, bet reikės žiūrėti dieną tiesiog. Tai susikeisim ir paskui pažiūrėsim rytoj dieną, kaip ten atrodo, ar jisai matosi normaliai dienos šviesoje ar nelabai. Nes faktas, kad stabdis turi matytis ryškiai, kai jis spaudė. Ir kad tai padaryt, tai reikia apatinį laiduką, kuris yra dedikuotas stabdžiui, perkišti į 4 kontaktą. Jisai dabar 6 kontakte yra. Čia yra numeriukai sužymėta. Tai iš 6 į 4, nes 4 tai yra tas būtent ledukas. O 6 yra stabdis, kuris dublikuojasi su gabaritu dėl to kompo su programavimu. Bet šiaip gražiai atrodo, tie ledukai labai taip supiktina galą visą. Good stuff.